Na štai, pirmas mano baravykas šiandien. Dar tik tai pradėjau grybaut. Va, iš mašinos išlipau. Nu va, užėjau voveraičių. Va čia, va ten geltonuoja. Va čia, va dar kažkur tai po šakelėm. Einu susirinkt. Va dar voveraičių. 3 krūmeliai. Ir va čia dar vienas. Nu, šituose miškuose labai daug medžių čia yra. Aišku, jos kai visada labai sukirmėja, jei labai jauna, tai dar nieko būna. Imu šiaip ir ūmėdės. Kai eini per mišką grybaudamas, užeini va štai tokių grybų. Nu, mes jų tai neimam, bet nežinau, ar jie čia valgomi, ar nevalgomi. Greičiausiai, kad nevalgomi. Jų spalva įspėja. Saugokitės manęs. Nu va, baravykutį radau. Va, geltonas. Nu va, einu ir va antras. Va, kokis gražuolis. Reikia nuskinti. O, va kokis. Gražuolis, baravykutas. Įdomu, kas čia per grybas toks. Bet tokio nemačius. Baltas ir labai aukštas. Baravykų plantacija. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ir 10. Nu va, kaip per valandą kaupinas kibiras. Tai labai gerai. Lietus išgynė iš miško. Dar girdisi, kad ir dundun. O, tai viskas jau grybavimas baigėsi, sušlapau. Dabar va biškį nustojo lyt. Einu namo. Nu, tuoj turi griaudėt, buvo žaibas. O. Normaliai. Ten tolumoje tai lietus lyja. Čia kaip ir nustojo, bet manau, kad tuoj vėl ateis. Va, griausti. Lietaus reikia. Pilkas debesys ir labai vėjas nuo tos pusės jau pučia, atpūs čia. Nu, šito pilko tai gausim, čia dar gražiai lietaus. Jau atvaro lietukas. Nedaug liko eiti pėsčiomis.